turbūt pakalbėsime apie kitą tradiciją. Ir norėčiau sugrįžti prie tų gyvačių, kažkokį savo indėlį įnešti į tą konceptualų į gyvatyną, apie kurį kalbėjome prieš tai. Tai biblijinėse pasakojimuose irgi yra tas gyvatės motyvas, kaip pamenate, Mozė paverčia savo lazdą gyvate ir tokiu būdu pademonstruoja tai, kad jis yra Dievo pranašas. Ir jei pamenate, faraono žyniai taip pat padaro tą patį, tarytum prilygdami šiam stebuklui, bet kokiu būdu Mozė ir Jahvė parodo savo viršenybę šiuo atveju, tai tos gyvatės tiesiog yra prarijamos, tos Mozės gyvatės, kaip įrodant Mozės tos vazdos per aukšnę gyvatės galybę. Tai tokiu būdu, kaip įvadas toks į biblijinius ir Korano pasakojimus, nes Korane ta pati istorija egzistuoja. Tai aš kalbėsiu apie sapnus. Iš pradžių galvojau pavadinimą tokį, kad pasaulis kaip sapnas Ibni Arabi mokyme. Tai čia aš net ir užrašiau žiūrėti. Pats ką tik save nustebinau. Šiaip mano pirminė idėja buvo tokia, bet programoje parašyta pasaulis kaip sapnas, o pirminė idėja buvo pasaulis kaip iliuzija. Bet iš esmės tai skirtumo tame nėra, tiesiog aš norėjau sapno tą motyvą akcentuoti, nes norėčiau šiek tiek pakalbėti apie islamiškąją romantiją ir sapnų interpretavimo meną, tabir. Šiek tiek pradžioje papasakoti apie sapnus Korane, pranašų sapnus. Pirma, Abraomo sapnas Korane, apie tai, kaip Abraomas aukoja savo sūnų. Tiesa, islamiškoje tradicijoje kalbama, teigiama, kad sūnus čia vis dėlto yra ne Izaokas, o Izmailas, tai yra pirmasis sūnus. Ir kad jisai yra pirmagimis ir jam turėtų atitekti tą visą šlovė ir palikimas dvasinis. Ir kaip žinia, arabai save kildina iš Izmailo, musulmonai save kildina iš Izmailo. Izmailas su Abraomu arba Ibrahimu pastatė Kabą Mekoje. Tai vėlgi čia ta istorija jums žinoma, kaip Dievas Biblijoje pakeičia Mozę, atsiprašau, pakeičia Abraomą ir pasako jam paukoti savo sūnų. Čia Korane šiek tiek yra kitaip. Korane jisai susapnuoja, kad jisai aukoja savo sūnų ir tai priema kaip Dievo įsakymą paukoti sūnų, bet iš tikrųjų Dievas tokiu būdu išbando Mozę. Na, ta istorija yra tradicinė ir čia prie jos sustoti neverta. Aš prie jos sugrįšiu po to, kai kalbėsiu apie Ibn Arabi ir jo aiškinimą, interpretaciją šių ajatų. Kitas svarbus pranašas musulmoniškoje, islamiškoje tradicijoje ir tuo pat metu svarbi personalija biblinė tradicija, tai Jozefas arba Jusuf. Vėlgi jisai pasižymėjo ne tik tuo, kad susapnavo šitą sapną, kuris tapo ateities pranašystę, kaip jisai taps viziriu Egipte, bet dar reikėtų atsiminti ir tai, kad viziriu Egipte jisai tampa būtent dėl to, kad sugeba interpretuoti sapnus ir nusakyti tokiu būdu ateitį. Kaip pamenant, jisai pateikia tikslę faraono sapno interpretaciją. Tai va, islamiškoji oniromantija tabir, jinai yra svarbi tokia tradicinė profetologijos šaka islamiškoje tradicijoje ir
ją legitimuoja ir tai, kad pats pranašas Muhammedas aiškino sapnus ir sapnai buvo suvokiami kaip vieni iš pranašystės tipų. Tai teigiama, kad Adomo sapnų interpretavimo meno išmokė pats Dievas ir ta tradicija tęsiasi per visus pranašus. Užsibaigiant, aišku, paskutiniojo pranašų islamiškoje tradicijoje Muhammedu ir čia tokia figūra paminėta Sirin. Jisai buvo kilęs iš Basros ir jisai parašė pirmąjį veikalą skirtą būtent Tabir, aniromantijai, kuriame jisai pateikė sapnų aiškinimo visą tipologiją, raktinės sąvokas, žinoma, jisai remiasi Korano ajatais ir hadisais, bandydamas parodyti, kokiu būdu reikėtų interpretuoti sapnus. Taip, sapnų klasifikacija iš tikrųjų yra labai ganėtinai sudėtinga ir labai išplėtota. Tai visų pirma, sapnai skirstomi į tikrus ir teisingus, tai yra ahkam, ir klaidingus ir netikrus ahlam. Tai yra ahkam yra sprendinys, įsakymas, nurodymas, o ahlam yra labiau tokios svajos, iliuzijos. Ir ta antra kategorija išsiskiria į dvi tokias šakas, tai visų pirma sapnai, kuriuos mums siunčia šetonas, siekdamas mūsų klaidinti. Ir kiti sapnai gali būti tiesiog kylantis iš mūsų fiziologijos. Filosofai dargi rėmėsi jau minėta Hipokrato ir Galeno teorija. Tai va. Ir kaip pavyzdį galima pateikti, pavyzdžiui, sąmonės susitelkimas ties kokia nors veikla ar profesiniai sapnai, jeigu žvejas sapnuoja tinklus ar žuvis, ar karys sapnuoja kalavijus, tai tokiu atveju tokie sapnai yra tiesiog nurašomi kaip profesiniai, kaip susijęs su kažkokia sąmonės koncentracija ties kažkokia veikla ar kažkokiais objektais. Vėlgi, kita vertus, tuo pat metu sapno klasifikacija priklauso nuo sapno tikrumas, priklauso nuo sapno laiko. Sapnai, kurie pasireiškia labai vėlai naktį, naktiniai sapnai yra mažiau tikri, arba jie išsipildo labai po ilgo labai laiko tarpų. Kita vertus, sapnai, kurie yra arčiau aušros, jie yra tikresni nuo tradicijos. Taip pat keliamos sąlygos pačiam sapnuotojui. Tai yra sapnuotojas turi atitikti tam tikrus reikalavimus, kad jo sapnai būtų klasifikuojami kaip pranašiški. Pavyzdžiui, sapnuotojas turi atlikti maldą prieš miegą, apsiplovimą teisingą, taip pat jis turi pasižymėti atminties skaidrumu ir sąžiningumu. Jeigu žmogus yra žinomas kaip melagis, tai tokiu atveju jo sapnais netikima. Taip pat jis turi miegoti ant dešinės pusės, kaip turbūt nežinau, ar žinote, bet yra tokia tradicija, kad pranašas miegojo ant dešinės pusės, tai miegojimas ant dešinės pusės yra suvokiamas kaip geras dalykas. Ir kitos sąlygos keliamos susijusios su fiziologija. Kita vertus, mes turime oniromanto paties klasifikaciją ir jis vėlgi turi atitikti tam tikrus reikalavimus, jis turi būti dievo baimingas, jis turi išmanyti pranašiškus ženklus ir divinaciją įvairią, galų gale jis turi išmanyti Koraną ir hadisų visas tradicijas,
puikiai taip pat turi išmanyti įvairius posakius ir kalbą, nes vėlgi kalbiniai įvairūs elementai priklausomai nuo to, ar žmogus, tarkime, yra žydas, ar žmogus yra persas, tie simboliai gali reikšti skirtingus dalykus, nes už simbolių visada suvokiama, kad slepiasi kažkas kita. Ir nustatymas to, kas slepiasi už to simbolio, priklauso būtent nuo visų šitų elementų visumos, kuriuos bando suklijuoti į vieną inteligibilę visumą tas nigromantas. Vėlgi jis turi būti mandagus, švelnus ir taktiškas. Ir mano minėtas Sirin yra laikomas neromantiko, neromanto idealu. Vėlgi sapno interpretavimo procedūra yra tokia, kad prasideda viskas nuo maldos. Reikia atsižvelgti į sapnuotojo vardą, į sapnuotojas, tarkime, yra vardu Jusuf, jis yra vardu Musa ar koks kitas vardas susijęs su pranašais, tai iš esmės irgi nulėmė patį sapną ir jo sapno recepciją ir jo interpretavimą. Labai svarbi yra sapnuotojo socialinė padėtis. Karalių sapnai yra labiausiai pranašiški, jos daugiausiai dėmesio kreipiama. Taip pat svarbus yra ir teisėjų, kadi sapnai. Galų gale svarbi ir sapnuotojo kalba bei religija. Jei, pavyzdžiui, žydas susapnuoja, kad jis valgo kupranugarį, tai čia yra laikoma blogų ženklų, nes kupranugarį valgyti iš tikrųjų draudžiama. Kita vertus, jei musulmonas susapnuoja, kad jis valgo kupranugarį, tai nieko tokio. Taip pat svarbus yra sapno pasireiškimo, svarbi sapno pasireiškimo diena ir svarbus taip pat ir laikas. Vakaras, naktis ar paryčiai. Taip pat svarbus yra susapnuoti objektai, jie klasifikuojami į tris rūšis, iš esmės pagal rūšį, tipą ir būdą. Taip pat kartais svarbus yra ženklai, kurie pasireiškia interpretuojant, tai yra ne pačiame sapne, o jau interpretuojant, tarkime, nusileidžia koks vardas ir sukarksi vieną, ar du, ar tris kartus, ir nuo to priklausomai gali, ir tai gali nulemti sapno interpretaciją. Ir visų šių kriterijų kombinacija nulemia pranašiškos sapno interpretacijos ypatumus. Taip pat tas mobir, jis gali netgi rekonstruoti užmirštą sapną, naudodamas tam tikrą numerologiją, paremtą sapnuotojo vardu. Ir ši oniromantija buvo reikšminga iki pat modernaus laikotarpio ir jie yra reikšminga vis dar dabar dievobaiminiams musulmonams ir nunai, netgi musulmonai gali pasisiųsti apsą, kuris interpretuoja tos sapnus pagal tam tikrus raktažodžius. Ir galima pateikti keletą istorinių tokių pavyzdžių. Tai kalifas Al-Mamun, kuris kartais istorijoje buvo laikomas, bet dabar yra paneigta ta koncepcija, tokia labai supaprastinta, kad jisai buvo vertimo sąjūdžio pradininkas. Jisai įsakė pradėti versti graikiškus, indiškus ir persiškus tekstus į arabų kalbą ir tokiu būdu suformuoti klasikinę arabų civilizaciją, klasikinę musulmonų civilizaciją. Bet kodėl aš jį miniu? Egzistuoja tradicija, pagal kurią jisai susapnavo Aristotelį ir jisai Aristotelio klausė, kas yra gera, ir Aristotelis jam sako, gera yra tai, kas yra gera prote. Ir tada sako, tada Al-Mamūnas klausė Aristotelio vėl, o kas yra gera dar be to. Ir Aristotelis jam atsako, kad gera yra tai, kas yra gera teisėje. Ir vėlgi klausė Al-Mamūnas, o kas yra gera dar be to. Ir galų gale gera, manau, Aristotelio, tai kas yra gera viešoje, nu, toksa plotmė. Tai yra
Šis sapnas yra įdomus tuo, kad jis pasitarnavo kaip propagandinis toks instrumentas, nes Almamūnas buvo Michnos pradininkas, tai yra inkvizicijos pradininkas, kuomet abasidų kalifai bandė primesti racionalistinę islamo koncepciją. Ir vėlgi, kas yra gera, gera tai, kas yra protė, geriausia, tai yra racionalios, konceptualios, tokios spekuliatyvos tiesos, jos yra tikslesnės ir geresnės nei tiesos, kurias pasiūlo ulemai ar fakihai. Tai yra tokiu būdu racionalizmas tarytum išstatomas kaip teisingesnis kelias į tiesą. Tokiu būdu kalifai bandė paveržti autoritetą iš ulemų, kurie visada sudarė paprastų žmonių, miestiečių sluoksnio autoritetus. Kitas sapnas tai Abu al-Hasan al-Ašari, jisai buvo Ašaritų mokyklos pradininkas, jisai susapnuoja, jisai iš pradžių buvo ilgi mutazilitas, racionalistas, ir jisai susapnuoja Muhammedą, ir Muhammedas jam paliepė remtis pranašo autoritetu, tai yra mutazilitai remiasi racionalumu, tai yra visų pirma, mutazilitų reikia pradėti nuo Dievo buvimo įrodymo ir tai daryti reikia racionaliai ir tik po to jau galima eiti prie Korano ir prie hadisų, tai yra visų pirma, reikia patiems savo įrodyti, kad Dievas egzistuoja ir tik tada galime patikėti, kad jisai yra. Tai Ašari jisai atmeta šią tradiciją ir būtent viena iš versijų, kodėl taip įvyksta, tai yra, kad jisai susapnuoja tris kartus pranašą ir pranašas jam sako remtis tradiciją. Taigi, pereinant dabar prie Ibn Arabi, tai jisai gimė dabartinėje Ispanijoje, Andaluzijoje, išvyko vėliau į Šiaurės Afriką ir galiausiai apsistojo Damaske. Ir jis savo spekuliatyvime sufizme apjungė kalamo, teologijos racionalistinės filosofijos ir sufizmo koncepcijas ir įtakas, parašė visą eilę darbų, svarbiausia iš kurių yra Futuhat al-Makkiyya ir Usus al-Hikma. Vėlgi, vėlesni jo sekėjai sukergė jo teoriją su peripatetizmu, arabiškojo versija. Tai jo koncepcija yra įdomi, kadangi jis kalba apie tai, kad jisai garsėja kaip Vahdat al-Wujud koncepcijos pradininkas. Tai yra būties vienovės pradininkas, tai yra sistema yra grinai monistinė, bet tai nereiškia, kad tai yra panteizmas, tai yra Dievas reiškiasi visur, bet tuo pat metu tai yra ne Dievas. Tokia paradoksali sistema, kuri išreiškiama per jis, ne jis, tai yra Dievas yra jis, bet tuo pat metu jis gali pasireikšti kaip ir ne jis. Ir čia į tai įvedama ir Dievo vardų koncepcija, kad kiekvienas reiškinys yra Dievo vardo pasireiškimas, Dievo vardo efektas. Kiekvienas Dievo vardas generuoja įvairius efektus ir tai tie efektai yra būtent reiškiniai, kuriuos mes patiriame kasdien, ar tai sapnuodami, ar tai būdraudami, nesvarbu. Kad ir kas įvyktų, visa tai už to slepiasi tikroji tikrovė. O tai, ką mes vadiname tikrovė, tai yra tos tikrovės efektai. Tai yra hakika ir yra žodis, kuris reiškia tiesą arba realybę. Čia šiuo atveju labiau reikėtų sakyti tikrovę ir sietina su kiekvienu vardu. Tarkim, al-Džamal yra grožis, tai yra grožį išreiškintis vardas. Ar Al-Džabar, pavyzdžiui, yra vardas išreiškintis Dievo visą galybę. Tai jei žmogus patiria kokį nors blogą potyrį, tai už to slepiasi vėlgi tie vardai, kurie
priskiriami Dievo galybės, tai yra vardai skirstami į Dželal ir Džemal. Dželal reiškia didybę, Džemal reiškia grožį, tai yra vardai, kurie mums sukelia Dievo artumo jausmą, sietinį su grožiu, o tie, kurie mums sukelia pagarbę baimę, sietinį su didybę. Ir vardai tarpininkavo tarp Dievo ir kosmoso, tarp Dievo visatos ir hierarchijos viršūnė yra vardas Allah, kuris apjungia visus vardus. Ir kosmosas yra jis, ne jis. Tai yra Dievo esmės požiūrių, tai yra ne jis, nes Dievo esmė, anot Ibn Arabi, yra nepažini. Pažinus yra dieviškumas, tai yra Dievo esmė yra savaime nepažini, nepasiekiama protu, bet protu ji gali būti, ne tai kad nusakyta, bet ji gali būti nuspėta. Tai yra racionalumas, būtent tame, anot jo Ibn Arabi, pasireiškia, kad mes galime racionaliai įrodyti Dievo buvimą. Ir ties to, iš esmės, proto visa veikla užsibaigia. Ir čia reikalinga vaizduoti, kadangi santykis tarp Dievo ir visatos ir mūsų patirties yra paradoksalus. Vėlgi naudojamos tos sąvokos tanzih ir tažbih. Tanzih yra transcendentalumas, o tažbih yra, nuo žodžio šebaha, panašumas. Tradicijoje tažbih siejama su tuo, kad kai kurie Korano ajatai tarytum pasiduoda antropomorfinį interpretaciją, kad Dievas sėdi soste, Dievas turi vedę ir taip toliau, kad jūs matysite tai. Kita vertus, tame pačiame Korane pabrėžiamas Dievo transcendentalumas, kad jisai yra nepanašus į nieką kitą. Tai tokiu būdu radosi visa eilė teologinių kontroversijų ir mokyklų ir interpretacijų. Ir Ibn Arabi, jisai vėlgi prisideda prie tos sintetinimo tendencijos, kuri yra būdinga vėlyvajam laikotarpiui islamo civilizacijos intelektualinės raidos. Ir jis bando susintetinti visą tai ir jis teigia, kad Dievas yra tik tiek tanzih, tik tiek tažbih. Tanzih yra transcendentalus Dievas, tai yra Dievo esmė, o tažbih yra dieviškumas, kuris pasireiškia per vardus ir jų efektus. Vėlgi visa būties plotmė skirstoma į Dievo, dvasinę, vaizduotės ir kūniškąją. Ir vaizduotės prezencija, vaizduotės plotmė, arba kartais vaizduotės pasaulis, alamul khayal, yra labai svarbi, kadangi jinai yra tarpininkė tarp mūsų juslinio pasaulio ir dvasinio Dievo pasaulio. Kadangi tą paradoksalumą gali suvokti tik vaizduotė. Tai yra protų, tai yra absurdiška, bet vaizduotė gali įsivaizduoti, kaip Dievas vienu metu yra ir pasireiškintis, turintis veidą, ir tuo pat metu, kad Dievas yra visiškai nepanašus į nieką ir yra transcendentalus. Ir dar vartojame savo kartadželį, bet savo kumis aš gal čia jūsų stengsiuos neapkrauti. Ir vienas įdomus toks aspektas, mano manimu, yra tai, kad iš esmės ši koncepcija apjungia visas religijas, ta prasme, kad visos religijos išreiškia tą tiesą, kuri pasireiškia tų religijų pranašams ar kūrėjams, steigėjams. Ir čia remiamasi Al-Junaido, tokio sufijaus, garsaus Bagdado ištara, kad vanduo įgyja taurės spalvą. Dar savo yra įstieda, tai yra parinktumas, paraštumas, imlumas kažką. Tai yra kiekvienas žmogus, priklausomai nuo jo subjektivacijos tipo lygmens, priima tuos reginius reiškinius ir Dievas supranta savai. Ir nuo to priklauso tai, kaip jisai matys Dievą, netgi po mirties, anot Ibn Arabijos, tai yra žmonės mirė, po mirties matys Dievą taip, kaip jie jį įsivaizdavo. Ir tam vėlgi reikia įjungti vaizduotę. Tobuliausia, aišku, Dievą mato tobulo žmogus, Alinsa Alkiamit,
yra agnostikas, arif, tai yra jie suvokia tų visų žvilgsnių relatyvumą ir tuo pat metu teisingumą, jie suvokia, kad už visko slepiasi viena esatis, kad visos religijos kažkiek yra teisios. Dažnai ši koncepcija nesiejama su Akbaro reformomis ir bandymu sukurti universalistinę religiją. Ir dabar norėčiau užbaigti iš esmės grįždamas prie sapnų problemos. Vėlgi tas pats Ibrahimo sapnas arba Abraomo sapno aiškinimas. Abraomas anot Sufijos priėmė savo sapną apie Ismailo paukojimą tiesiogiai. Tai yra anot jo nepaisant to, kad sapnai reikalauja interpretacijos. Tai yra sapnus reikia anot Junio Arabijos būtinai interpretuoti, išskyrus Muhammedą. Muhammedas, čia ta koncepcija remiasi tuo, kad nuo tradicijos Muhammedas yra pasakęs, kad jei sapnuosite mane, tai žinokite, kad čia ir esu aš, nes velnės negali manęs imituoti. Kitaip sakant, jei yra Muhammedas ir jis tau kažką pasako sapne, vadinasi, tai yra Muhammedas, kad už to nesislepia daugiau niekas. Nebent Muhammedas tau duoda kokį nors daiktą, nu tai Junio Arabijos, tada jau reikia tą daiktą interpretuoti remiantis to tradiciją ir tipologiją. Ir nepaisant to, kad toje vaizduotės plotmėje pasireiškia sapnas, o net Junio Arabijos Abraomo atveju, reiškia visai ką kitą, tai yra, kad jisai ne savo sūnų, o aviną turės paukoti. Vis dėlto Dievas žinojo tą interpretaciją ir Dievas galiausiai sustabdė Abraomą, Ibrahimą ir jis nepaukojo savo sūnus. Ir po sapnu, po to forma, sūra žodis reiškia, šiandieninėje kalboje, pavyzdžiui, gali reikšti fotografiją, jis gali reikšti paveikslą, bet intelektualinė tradicija sūra buvo verčiam naudojama išversti žodį morfė arba dargi eidos, kartais dar mitų naudojamas eidos į nusakyti savoką, bet sūra bent jau aristoteliniuose tokiuose koncepcijose, tai būtent ši savoka atitiko mūsų žinoma savoka formą. Tai yra, po kiekviena forma sapne ar realybėje slepiasi dar kita forma, kuri yra tikra. Tai čia siejama Ismailo forma su avino forma, kad už Ismailo slepiasi avinas, tikroji interpretacija, kurią žinojo tik Dievas. Vėlgi Jozapo sapnas irgi buvo vaizduotės pasaulyje, vaizduotės prezencijoje, pasireiškęs dalykas. Ir anot Junio Arabijaus to sapno tėvas Jozuvui pasakė nepasakyti to sapno savo broliams, kad jie nesamokslautų prieš jį. Tai yra tėvas suvokė to sapno interpretaciją ir galiausiai ta interpretacija yra pateikiama. Ir dabar reikėtų šiek tiek aš gal net peršokau pakalbėti apie tą citatą, kurią aš čia pateikiau. Iš tikrųjų žmonės mėgau, kai miršta, jie pabūna. Tai Junio Arabijus ją priskiria pranašui, bet iš tiesų ši citata priskiriama ketvirtajam kalifui arba pirmajam imamui. Šizmas ar sunizmas, bet žodžiu priskiriama Ali Junio Abi Talib, kad iš tikrųjų žmonės mėgo, kai miršta, jie pabunda. Tai yra Junio Arabijus, remdamasis įvairiais Korano ajatais ir hadisais, jis legitimuoja ir patvirtina savo teoriją. Tai yra jisai, Junio Arabijus, nors atrodo ta teorija tokia labai keista ir neįprasta ir kitoniška, mums galbūt ir atrodytų tarytum kažkokia, tai būtų erezija ir nesusijusi su islamu, bet vis dėlto jis stovi tvirtai pačioje islamiškoje tradicijoje ir
jis kalba ne nuo savęs, bet pats būdamas gnostikas, jis interpretuoja tai, kas yra visiems prieš akis, po nosimi, bet jie galbūt to nemato dėl savo subjektivacijos ir parimtumo skirtumų. Tai vėlgi, ta ištara jam leidžia sakyti, kad sapnai iš esmės yra sulyginami su jūsinė realybė. Ir mes dabar sapnuojame ir po mirties mes regėsime dalykus, kokie yra iš tikrųjų, bet anotyvinė Arabijos vis tiek regės labiausiai ir geriausiai tai gnostikai ir tobuli žmonės ir pranašai, nes visi kiti vis dėlto regės Dievą per tuos akinius, kuriuos jie dėvėjo gyvendami. Tai va, ir anot Ibn Arabijos, Jusufas vis dėlto nesuvokė tikrosios tiesos, jie suvokė tik pranašas, kad netgi aiškinamas tą sapną, kurį jisai susapnavo, jisai galvojo, kad jisai yra būdravimo būsenai, bet jis iš tiesų nebuvo būdravimo būsena, nes jis sapnavo. Ir vėlgi, Ibn Arabijos kalba apie visatos iliuzoriškumą, kad visata pasaulis yra kaip Dievo šešėlis, tai yra visa tai, ką mes matome, tai yra Dievo pasireiškimo visuma ir daugis, Dievas yra vienis, o patiriamas jis yra kaip daugis, už to daugio visada slepiasi vienis. Ir šešėlis yra, kodėl naudojamo šešėlio elementas, aišku, čia ajatas pasitelkiamas, bet šešėlis, Ibn Arabijos, leidžia suvokti, kad visų pirma, šešėlis visada yra priklausomas nuo to objekto, kuris meta tą šešėlį, ir be to objekto šešėlio nebūtų. Tai yra šešėlis pats, jis egzistuoja realybėje, bet jis savo autonominės tokios būties pats iš savęs jis neturi. Jis yra tiesiogiai susijęs ir priklausomas nuo objekto, kurio metamas jis yra. Ir nuo Ibn Arabijos tai leidžia manyti, kad pasaulis yra iliuzija, tawahim. Arabiška sąvoka, wahim, išreiškia iliuzoriškumą, iliuziją, tokį norą priimti norimą už esamą. Ir tokiu būdu sapnas yra sulyginamas su realybė ir nepriklausomai nuo to, ar mes sapnuojame, ar būdraujame, vis tiek visada reiškiasi mums Dievas įvairiais savo pavidalais. Ir kaip pavyzdį jisai pateikė į pranašą Muhammedą, kaip jisai Gabrielį mato kaip žmogaus pavidalų ir suvokia, kad anapus Gabrieliaus slypi tikroji, anapus to žmogaus pavidalo slypi tikroji esmė, tai yra angelas Gabrielius arba Džibril arabiškai. Ir tokiu būdu dekartiškasis klausimas, kaip atskirti sapną nuo tikrovės, metafizinio požiūriu yra beprasmis, kadangi gnostikai tokiomis žvelgiant sapnas ir tikrovė yra vienodai iliuzoriniai ir tuo pat vienodai tikri. Ačiū.